Kukevičiūtė, dirbam su Glaude Pečius. Taip kad nuopelnai čia mano tik tokie daliniai. Na, turbūt visiems kyla klausimas, kodėl surengta šita paroda. Nes Lietuvoje turime nacionalinėse saugyklose gausesnių, galbūt ir turtingesnių religinių paveikslėlių fondų. Tačiau kunigo Mozės Mitkevičiaus rinkinys gana solidus. Priskaičiavom virš tūkstančio, tūkstantį, jeigu taip tiksliai, 54 paveikslėlius, iš kurių parodoje eksponuojam 492, tai maždaug pusė. Ir tie visi paveikslėliai eksponuojami atspindi pagrindinės paveikslėlių tendencijas. Ir ikonografinę panoramą, maldingumo raidą, puošybos raidą. Kalbininkai jos per mažai atkreipė dėmesį. Ten atsispindi tokia kalbos raida ir žmonių raštingumo raida. Tik dabar bešnekant, aš pagalvojau, tų paveikslių tiek daug, kiek labai aišku, kiek daug žmonės meldėsi anksčiau. Juk jie visi buvo, jie kitaip ir būtų neišlikę, jeigu nebūtų gulėję maldaknygės ar breviorijose. Čia yra šimtai knygų perversta, išvartyta, išieškota ir surankiota. Tai, bet juk ta pirminė vieta ir išsaugojimo sąlyga buvo, kad jie buvo maldaknygės ir buvo stebimi, žiūrimi ir jų skatinami, jų kvėpti žmonės meldėsi. Tai gal vienas iš tos parodos tokių tikslų galėtų būtas. Nebūčiau kunigas, jeigu to neprimenčiau. Apie parodos tą kilmę, tai aš džiaugiuos, kad kunigas, nors jo čia nėra, Mozė, kaip mes sakom, nusikapliavo ir žiūrėdamas, kaip kiti ką renka, aš pasirinko atvirukus Vilniaus ir tą, matydamas tą visą užsidegimą ir kartais kvailą tokį, jis ir pas panoro ir ta kolekcijos pradžiai šiam padėjau ją jau įgyti, o paskui yra kaip ir kiekvienos kolekcijos darbas ir žiūrėtas knygas, kur dantį patenki pas ką, jeigu leidžia, arba sėdi prie kompiuterio internete ieškai. Tų dalis tų nėriniuotų yra iš Austrijos, Vokietijos, per eBay tą internetą atėjęs. Išskyrus žinoma, kur lietuvičiau lietuviškai, nors esu matęs ir lietuviškai internete atsiradusiu tų 19 amžiaus. Tai kalbant esant dar apie tą patį kolekciją, kolekcionavimą, tai visuomet smagu, kaip kunigas kodos dar užsiima ne tik savo tiesioginiam pareigom, bet kažkokiu darbu papildomu, ypač jis tas darbas toks kaip šis kultūrinis ir naudingas kitiems žmonėm ir būdas bendrauti, sako būdas tam tikrą žinią paskiau perduoti. Tai tas visas smagu labai, aišku, kad kunigas pats dabar raumoto grįžčių. Kad jis ten, aišku, Kazimiero kolegija prie kalbininkų ten galės padirbėti. Irgi, jeigu jį ten įsileis lektorius, tai ieškodamas naujų paveikslėlių. O noriu pasakyti muziejų, ką aš rodėjau dar vieną, kad atlieka savo tą misiją įvairiopą ir tos parodos labai nepanašios viena į kitą. Nėra tos monotonijos, kurios labai dažnai sutinkame muziejuose, ypač tokio pobūdžio muziejai, tarsi prašosi tokios stabilumo, statikos, tokios eini ir apsturbino, suaukso visko. Bet šitas muziejus gyvas ir tokia net labai kuklė paprasta, kolekcija priėmė ir padarė šios kultūrinį ir kitokį įvykį. Atlieka to pačiu, žinoma, kaip aš jau Sigutėnės įgėjau, sakiau, tą katechetinį darbą. Nes ta prasmė žinia, buvo tikslėjimų yra įvairiopo religinė, nes pirmas dalykas, tai ką galim labai susijęti su dabartinės laikės, su popiežiaus Pranciškaus pontifikatu, jo žinia perduodama, tai evangelijų gaudimo tam paštariniam paraginimui, jis kalba apie tą grožio kelią, kuriuo evangelija ateina pasiremdama kartais. Tai tie paveikslėdėmų primena irgi, kad evangelija ėjus yra geroji naujiena yra ėjusi pas daugybę tūkstančių žmonių pasirinkdama palaikomą to grožio kelią. Čia
kas yra kičas, gali sėdėti savaitę užsidarę ir taip mes nerasim to atsakymo. Bet tai yra vis tiek gražu, kai žmonės suprato, tai yra gražu. Tai šiandien aš pagalvoju, bažnyčioje labai daug tokių pigių dalykų atsiradė, ne tik paprastų, bet ir prastų, skubotų, greitų, tokių atrašų. Viskas atrodo, na, kas gera, gražu, brangu, o kas jau bažnyčioje. Tai tie paveiksliukai priešingą dalyką teigia, nes jie buvo būdas paprastiems žmonėm prisiliesti, susidurti su tuo, ką jie matė bažnyčiose, koplyčiose, knygose brangiose, kurių negalėjo turėti. Ir žinoma, yra istorijos dalis ir yra įdomiausių temų, aš pozai dar nekurias iššifravau, ir kunigų tų žinomų įrašai yra. Su viskupu, aš turiu jau rado Dievas labai didžiuojas pirmosios komunijos paveiksliukai, kai visiškai atsitiktinai surasta, kuris, nu jau po ne šimtą metų dabar, galim sakyti, saugotas buvo kažkur. Ir kitų yra tie retieji Vilčinskio, irgi arba misijų, ten ypač išėjimų objektą, buvo tas misijas, jam šiandien paveiksliukas, bet jį matyti, kiek kunigai pažymėdavo. Yra kunigų primisyniai, čia girdėdamas mintis jau, tie primisyniai paveiksliukai, kur kunigai, kurie senėdė tam kunigauja ir jau jų, arba matai, iškai reikia pagal laikotarpus, taip kaip ir žinom, tie visi liaudės skrynios, tos pagal ekonominį šalies krašto padėtį galima spręsti. Nerasi skrynio 63-4 metų, nes buvo ekonominė duobė paskui. 70-mečio pabaigoje prasideda vėl tos skrynios su tais metais. Taip ir tie paveiksliukai, kad jūs matėte primisijinių, kad čia yra 19-18 metų, kurie labai paprasti, labai tikrai atsižvelgia į tą laikotarpį. Nuo pat 2009 metų, kuomet atsidarė šis muziejus, buvo svajota, galvota, norėta čia pristatyti ir šiuolaikinius menininkus. Viena tik buvo, na, tokia problemėlė, kad šitie mūsų supantis, na, galbūt nuostabiausi Lietuvos kultūros istorijos paminklai įpareigojo, jog ir tas šiuolaikinis menas būtų atitinkamos spragos. Taigi, bet tas svajonė pildėsi. Informuoju, jog štai šitoje bažnyčioje, šitoje erdvėje prieš metus stovėjo Vlado Urbanavičiaus laivas. Įspūdinga buvo instaliacija, skulptūra, Rusija ir taip pat šioje bažnyčioje Ksenija Jurašavaitė buvo surengusi dvi parodas. Prisistatė taipogi ir Aleksandras Šepkus. Na ir štai ketvirtas šiuolaikinis menininkas, Andrius Kviliūnas, kuris yra žymiai jaunesnis už mano išvardintas garsenybės, tačiau tikrai be galo įdomus ir ryščiau sakyti, tikrai ir muziejų pasisekė, jog mes, kaip sakoma, susitikom, pamatėm, atradom. Bet ką pamatėm ir ką dar pamatysime, kviečiu profesorę Ramintą Jurėnaitę. Dalis iš jūsų jau matė Kviliūno parodą ir kiti turbūt tik nusileisę dar ir rusi. Aš tikrai, kai man Sigutė Maslauskaitė paskambino ir pasakė, kad ta paroda čia bus, aš nuoširdžiai prisipažinsiu, aš šiek tiek nustebu. Ir tuo labiau pamačiusi tą parodą, aš galiu tiesiog pasveikinti Sigutę Maslauskaitę už drąsą parodyti šitą parodą būtent čia. Ir parodyti kitos parodos apraždėlėje kontekstą šitą muziejoje. Tai yra labai talentingas menininkas, vienas talentingiausių menininkų, kuriems yra apie 40 metų. Jis kaip ir to panašių laikų, kaip ir muziejaus direktorė, studijavo Dailės akademijoje tapybą. Bet jo diplominis darbas buvo susijęs su tokiu išardymu tradicinės tapybos priemonių ir tai buvo instaliacija, panaudojant didžiulę nuotrauką ir vandenį. Ir jisai, tas darbas padarytas
prieš tik daug metų yra susijęs su tuo, kas eksponuojama yra šiandien apačioje. Ir dauguma Kviliūno darbų tai yra video darbai ir jis atėjo į mūsų meninę sceną su tokiais labai drastiškais video darbais, su labai asmeniškais, sakyčiau, tokiais, kurie kasdienybę, savo patirtį, kasdieniškų sunkių išgyvenimo, nesusitaikymo su savim, su savo aplinka, galimybėm, ankštumu, vidiniais demonais, pavertavo tokią psichodelinę kalbą, kuri buvo kartu tragiška ir kartu nepareinama į to tragiškumo ir komiška. Sakyčiau, tai būtų tragi komiški darbai. Šiai parodai jisai sukūrė jau kitokio charakterio ciklą, bet susijusi su tais video darbais ankstesniais. Ir čia, kai mes nusileidžiame tą parodą, mes turim tokią šiuolaikinių abrozdėlių variantą. Jeigu šituose abrozdėliuose iš kunigo kolekcijos mes susidarėm su tradiciniu abrozdėliu, kuris yra, neša tokį taiką ir palaimą. Ir ką tai tokio idiliško. Ir jie kitokiu būdu taip pat ieško atgailos ir nusiraminimo.